Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Laba diena, 9 minutės po vidurdienio, laikas pokalbiui prie pietų stalo. Su jumis aš Asta Dudurytė ir mano viešnia, psichologė, psichoterapeutė, jungiškosios krypties psichoanalitikė Elona Ilgvienė. Su ja kalbėsime apie sapnus, jų reikšmę ir įtaką. Per pietus retas, kuris prigulome ir užmiegame, na nebent po sočių pietų savaitgaliais. Bet turbūt dažniausiai atsimename tikrojo naktinio miego sapnus. Dieną paprastai sakome prisnūdau. Taigi, Elona, sveiki. Sveiki. Sakykite, ar yra žmonių, kurie niekada nesapnuoja? Yra, bet labai mažas procentas. Labai mažas procentas. Didžioji dalis, kurie sako, kad nesapnuoja, jie tiesiog neprisimena sapnų. Šioje vietoje reikėtų trumpo teorinio apibrėžimo. Kas tai yra sapnas? Aišku, tai yra mūsų pasąmonė, mūsų vaizduotė, galbūt išgyvenimai, neišsipildžiusios svajonės, baimės. Kas yra sapnas? Mes tai psichoanalizėje sakom labai paprastai, kartu turbūt tai nėra taip savaime suprantama kai kuriems, kad sapnas tai yra karališkas kelias į pasąmonę. Tai čia nuo Zigmundo Froido laikų. Ir visi kiti gelmių psichologai iš tiesų, ar jie būtų jungiškos krypties, ar lerietiškos, ar dar kokios kitos, mes visi lygiai tą patį galvojam, kad pirmiausia sapnuose mes tikrai turime atspindį tos tikrosios emocinės žmogaus būsenos, kuri ne visa yra prieinama sąmoniai. Mes sąmonėje turim tokią ribotą galimybę suvokti save, suvokti savo psichikos visumą. O sapnuodami mes prisiliečiam prie tų gilesnių klodų, prie to, kas nebetilpo į sąmonės lauką tą dieną, sakykime, ar tuo gyvenimo laikotarpiu. Tai reiškia, kad mūsų smegenis niekada nemiega. Jos visą laiką jungtos. Netgi tada, kai kūnas ilsisi, ar ne? Nu, tol, kol mes gyvi, tai turbūt taip ir yra, taip ir iš tikrųjų ir galima sakyti. Taip, ir nakties metu smegenis, žinoma, keičiasi smegenų veikla. Užmiega žievė, ta smegenų dalis, kuris siejama su sąmonė, bet visas požievis veikia labai aktyviai. Ir tuo metu neurofiziologų tyrimai rodo, kad tuo metu vyksta informacijos persiskirstimas. Ta informacija, kurią mes gauname dienos metu, ji turi būti kažkaip suderinta, patalpinta į tam tikras vietas, kur jau guli kita informacija, mūsų senoji. Ir tą naująją reikia su senaja suderinti. Ir pradeda veikti tam tikros asociacijų grandinės. Tada kyla sapnai. Jie simboliniai tie vaizdiniai vadinamieji, kurie jie gali būti atrodytų iš labai tolimos praeities, pavyzdžiui, mes sapnuojam savo seniai, labai seniai matytus klasiokus, mes sapnuojam galbūt netgi mirusių žmonės, mes sapnuojame iš vis nepažįstamus kažkokius žmonės, ar ne, mūsų pasąmonė tarsi iškelia tam tikrus vaizdinius, bet jie dažniausiai yra susiję su mūsų jau patirtais išgyvenimais ir būtent būtinai susiję su mūsų emocijomis. Ir būna tie sapnai tokie kaip serialai. Tu sapnuoji ir supranti, kad kažkada jau sapnavai ten panašų siužetą, panašų vaizdinį ir dabar tesinys. Taip, aš esu girdėjus tokių sapnų, kai moteris sako, kai aš būnu labai privargusi, aš visada sapnuoju tokią nuostabią vietą, tokį vat specifinį namą, sodybą, su žalia pieva, su viskas, kas tik įmanoma, kad galėčiau ten gerai pailsėti. Ir sako, aš jau žinau, vat aš užmygsiu, vat kai esu baisiai pavargus, ir aš nueisiu tenai ir pailsėsiu. Tokių būna irgi pasikartojančių motyvų. Elona, ar jūs užsirašote savo sapnus? Aš pažįstu žmogų, kuris užsirašinėja, nes sapnas turi tokį, tą momentinę atmintį arba trumpą atmintį. Tu prabundi, tu atrodo, viską labai aiškiai prisimeni. Ir praėjus kelioms minutėms viskas išgaruoja ir tik dienos metu kažkas kažkur iškyla ir tu supranti, siaubė, ašgi tą sapnavau, arba kažkas taip ir buvo. Ar reikėtų išsirašinėti sapnus ir taip kažkaip juos reikėtų ar nereikėtų, tai priklauso nuo žmogaus nuostatų. Bet aišku, kad mes, kai dirbame su savo klientais, mes prašome, kad jie užsirašinėtų vis dėlto, nes tai yra, psichoanalizės dalis.
O šiaip aš pati taip, aš užsirašinėju sapnus, tada kai prisimenu, ne visada dabar prisimenu sapnus ir tikrai visiškai su jumis sutinku taip. Jeigu mes iš karto sapno neužsirašom, tai labai didelė tikimybė, kad mes jį tikrai pamiršim. Todėl reikėtų vos atsibudus, net nespėjus iškelti kojos iš lovos, mums reikėtų jį arba užsirašyti, arba kaip kai kurie žmonės daro, įsirašo į diktofoną. Bent jau raktinius žodžius. Ir paskui galima galbūt pagal tuos raktinius žodžius atsigaminti, atgaminti sapno visą turinį. Ir pasižiūrėti, ką tu veiki, ką tavo smegenys veikia naktį. Ką mes veikiam naktį, ką mūsų siela veikia naktį iš tikrųjų. O ar tiesa, kad ryškiausia yra paryčio, na, visiškai jau prieš kėlimąsi susapnuoti sapnai. Kokia ta būsena? Jūs sakėt, aktyvių akių būsena atsiranda tie ryškiausi sapnai. Bet tai yra, ir yra tas rytinis miegas? Ne tik rytinis miegas, bet taip, rytinius sapnus mes labiau prisimenam. Kodėl? Todėl, kad dažniausiai mes atsibundame nuo žadintuvo, o žadintuvas greičiausiai suskamba per greitųjų akių judesių stadiją, kol mes dar sapnuojam. Ir todėl mes pažadinti iš sapno dar prisimenam jį. Ir iš tikrųjų, nakties metu kelis kartus pasikartoja greitųjų akių judesių stadija, kai net ir už užmerktų akių vokų matyti, kaip akių oboliai jie juda. Mhm. Tai todėl jis vadinasi greitųjų akių judesių stadija ir nustatyta, kad didžioji daly atveju, aš dabar bijau pasakyti tikslų procentą, bet virš 90 tikrai pažadinti žmonės toje stadijoje miego, jie atgamina sapną. Ir tai gali būti ir labai, nu, vidurį nakties, giliam vidurnaktį, sakykim. Bet taip mes labiau prisimenam rytinius sapnus, nes jie patys paskutiniai jau eilėje, taip sakant. Bet tikrai žmonės ne kartą pasakoja, kaip jie atsibunda vidurį nakties iš sapno, jie tą sapną puikiai prisimena, kartais jis būna susijęs su labai stipriom emocijom, užsirašo ar neužsirašo, kitas reikalas, paskui užmiega, gali ryte jau jo nebeprisiminti, nors žino, kad buvo atsibūdę. Arba kad prabunda, buvo sapnas. O būna, kad prabundi, vėl užsaudi, užmiegi ir tesi tą patį. Taip, ir taip irgi būna, ir tesi tą sapną, ir paskui galbūt visą seriją ir taip toliau. Taip. Dar vienas dalykas. Sako, laimingi žmonės sapnuoja spalvotus sapnus, na, o tokie nelaimingi niurzgos, jiems jau nelemta sapnuoti spalvotų sapnų. Gal čia tada jau ne tai, kad niurzgos, bet na, tokie depresiški gal, ar tuo metu yra ta depresiška būsena. Tiesą sakant, nelabai galėčiau patvirtinti arba paneigti, nes, nu, neakcentuoja žmonės šito. Jie tiesiog pasakoja patį turinį ir tą emociją. Retai, kada aš girdžiu, vat, kad sakytų, na, tokie labai mano blankus ir nespalvoti, kad skūstusi tuo. Retai kada. Nors tikrai žmonių su depresija ateina ir būna ta būsena pakankamai mūsų kabinetuose dažna. Ir ko vedame ateina žmonės pas jūs? Jiem neužtenka tų sapnininkų išsiaiškint, ką jie... Retai kada žmonės ateina sapnų analizuoti. Dažniausiai ateina problemų spręsti į mūsų į psichoterapeutų ir psichoanalitikų kabinetus. Bet taip yra žmonių, kurie tikrai specifiškai domisi sapnais ir jie tada parašo ir sako, aš noriu daugiau apie save suprasti, sako, man sapnai neleidžia ramiai gyventi, tiesiog vargstu, tiesiog tarsi gyvenu antrą gyvenimą, vos užmerkiu akis, labai daug sapnų ir beveik nepailsiu, jausmas toks, kad nepailsiu. Ir iš tikrųjų ta greitų akių judesių stadija, jinai yra tokia paviršutiniško miego. Mes labiau pailsim, kai mes nesapnuojam, kai yra kitokia smegenų veiklos funkcija tuo metu veikia. Daug gilesnis miegas, jis yra be sapnų ir ten kitokios smegenų bangos. Apie sapnus, jų reikšmę, įtaką, pranašingus sapnus. Pakalbėsime po trumpos pertraukėlės, likite su Žinių radiju. Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Pietaujame toliau.
Aš Asta Dudurytė ir mano viešne psichologė, psichoterapeutė, jungiškosios krypties psichoanalitikė Elona Ilgiuvienė. Ir, na, per pietus mes kalbame apie sapnus. Gal kas nors dabar kaip tik yra prisnudęs, miega, kaip prabus, galbūt papasakos ir apie savo sapną. Elona, dabar labai paprasta, susapnavai. Interneto paieškoje susirandi sapnininką, surenki spalvo sapno ar tai kodą, ar tai simbolį, ar siužeto liniją. Na ir iškart skaitai reikšmę ir standartinė reikšmė. Čia panašiai kaip su tais visur randamais horoskopais. Dalis atsakymo yra teigiama, kita dalis na, kažkokia negatyvi. Tu pasirenki, kas tau labiau tą dieną prie širdies. Na ir viskas. Bet jūs vadovaujatės šveicarų psichiatro Karlo Gustavo Jungo teoriją apie sapnus. Taigi, kokia ta teorija ir ką Jungas, na, ką jis apie sapnus kalbėjo, pasakojo ir kaip jis juos aiškino? Na, Jungas pirmiausia tai taip sakė, kad sapną taip sunku suprast, kad aš ėmiausi laikytis taisyklės, jog kai kažkas klausia mano nuomonės apie sapną, aš pirmiausia sau pasakau, aš visiškai nežinau, ką šis sapnas reiškia. Ir tada imu kartu su pacientu tyrinėti. Jis nebūtų niekada šalininkas tokių sapnininkų internetinių ar panašiai. Na, aš manau, kad ne. jis vis dėlto galvojo, kad sapnas yra tikrai tokios gilios mūsų psichikos atspindys, tai yra mūsų pasąmonės ir jis kūrė ne tiek sapnų teoriją, kiek kūrė asmenybės teoriją. Asmenybės teorijoje jungiškoje yra svarbu tai, kad jis išskyrė žmogaus psichikoje tam tikrus sluoksnius. Sąmoningumą arba sąmonę su sąmonės centru aš, ar ne, va tai visiškai sutampa su klasikinė psichoanalize. Ir pasąmonę jis išskyrė į dar tris sluoksnius. Jis sakė, kad mes turime asmeninę pasąmonę, kurioje glūdi visi tie mūsų kada nors gyvenime patirti išgyvenimai. Emociniai išgyvenimai susiję su įvairiais santykiais, įvairiausiom situacijom. Jie tiesiog visi klojasi, susitelkia į tam tikrus emocinius brandolius, mes vadinam juos kompleksais, asmeninės pasąmonės kompleksais. Na ir antras dar gilesnis klodas, tai būtų kultūrinė pasąmonė, kur susijusi būtent su mūsų ir šeimos, ir giminės, ir visos tautos bendrais patyrimais. Ir mes čia galim irgi kalbėti apie tam tikrus emocinius brandolius, susijusius su tam tikrom, dažniausiai traumuojančiam situacijom, bet ir džiaugsmingom pergalėm. Ir mes lietuviškoje savo kultūriniai pasąmoniai lengvai galim atskirti tas tokias labai emociškai užkrautas na vietas, ar ne? Baltijos kelias daugeliui sukelia na tokį drebulį ir pasididžiavimą ir panašiai. O sakykime, okupacijos kažkokie tai klausimai, ar ne, tremčių mums sukelia daugybę tokių skausmingų išgyvenimų. Tai yra tam tikri vat, tautos jau visos mūsų kultūros, tam tikri emociniai branduoliai. Ir dar gilesnis klodas yra bendras visai žmonijai. Jau tie simboliai, kurie pasirodo kartais ir mūsų sapnuose, jie tikrai turi tokią labai ir bendrą žmogišką kartais reikšmę. Pavyzdžiui, tie tokie labai populiarūs motyvai, kritimo, persekiojimo ar, sakykime, įvairiausių užpuolimų ar kelionių, jie turi tikrai savo labai universalią reikšmę daugelyje tautų ir kultūrų nepriklausomai nuo sienų, tautybių ar panašiai. Jeigu kažkas tave vejasi arba nedaug dieve sapnuoji karą, šaudo, gaudo, tu bėgi slėpiesi, tai čia būdinga daugeliu tautų ir visiems žmonėm ir reikšmė yra turbūt panaši, kad na, tu turbūt negali įsivaduoti iš kokių nors savo bejonių arba ten sprendimų, dėl sprendimų priėmimo arba kažkokios baimės ar ne. Na, pavyzdžiui, kritimo, tas motyvas, kuris yra pakankamai dažnas, tai sakoma, kad jis netgi atkartoja evoliucinę tam tikrą žmonijos stadiją, kai mes dar karstėmės po medžius.
Ir kai mes, kai mums iš tiesų būdavo visai realu nukristi ir būdavo, na, reikėdavo šito saugotis. Arba persekiojimas, užpuolimas, arba, kaip jūs sakot, karas, iš tiesų, tai yra, na, žmogaus prigimtyje. Mes, kiek žmonėje gyvuoja, tiek jį konfliktuoja, tiek jį kariauja, tiek mes varžomės dėl teritorijų, dėl resursų, dėl ko dar. Na tai ką reikštų tas karas, pavyzdžiui, jeigu sapnuoji? Tai juk nereiškia, kad aš iš tiesų, na, aš bijau karo, bet, na, sąmoningai aš apie tai, na, negalvoju arba suprantu, kad, na, tai vis tiek nebus, neatsitiks, kažkas apgins ir tai sprendžia kiti dalykai. O sapne karas, juk nėra tiesioginė jo reikšmė, kad, na, aš bijau karo, tai reiškia galbūt mano šiaip vidiniai demonai kovoja. Taip, iš tikrųjų, čia galima tada skirti, kalbant jau tada dar giliau apie sapnų analizę, mes iš tiesų kalbame apie subjektyvų sapno interpretacijos lygmenį. Labai griozdiškai skamba, bet kas tai yra? Tai va būtent tai, ką jūs sakot, kad nebūtinai mes turime sapno simbolį aiškinti per išorinius įvykius arba per išorinės įtakas. Galbūt tas karo vaizdinys susiformuoja, dėl to, kad tų išorinių, taip sakant, įtakų yra labai daug ir bendrai žmonija nuolat kariauja, ar ne, bet pats simbolis mums, kodėl jis atsiranda šiandien, ar ne, vat, kodėl šią naktą aš susapnavau karą, tai turbūt galima žiūrėti ir subjektyviai, žiūrėti, kas manyje kariauja, kas mano vidui pjaunasi, ar ne, ir nesutaria, kokios ten tendencijos vidinės, ar sakykime, man kovoja du motyvai, ar eiti į darbą iš ryto, ar galbūt likti lovoje, ar žodžiu, ar apskritai aš renkuosi tarp kažkokių tai gyvenimo alternatyvų, ar aš jaučiuosi, kad aš kovoju su savo artimaisiais vienu ar kitu klausimu. Elona, sakėt, kad sapnus formuoja tai, kas yra nugulę mūsų pasąmonėje, visa informacija, gauta, patirtis, baimės, išgyvenimo ir taip toliau. Ar tai dedasi mūsų pasąmonė nuo pat vaikystės? Nėra taip, kad kažkiek pabūna ir išsitrina, tarkim. Ir vėl susikrauni kažkokią patirtį. Ar mūsų sapnus ateina ir tai, kas pas mus nugulė pasąmonėje nuo pat vaikystės? Taip. Į sapnus ateina daugybė dalykų, net ir iš ankstyvosios patirties. Ir yra tokių kartais labai neverbalinių sapnų. Atrodo, žmogus sapnuoja tik būseną. Ir ta būsena gali priminti įšiuose, buvimą įšiuose. Bet, na, aišku, tai tokie reti sapnai. Kai nėra aiškios ribos, nei savęs ribos nuo aplinkos, tai tokie, aišku, retesni. Bet tikrai, ypač vat mes terapijoje, kai dirbam su klientais, mes girdime tikrai tokių, ypač kai mes prieinam prie kažkokių trauminių išgyvenimų, tie trauminiai išgyvenimai sapnuose vėl pasikartoja. Ir mums tenka, mūsų užduotis terapijoje ir yra padėti įgyti naują santykį, kitaip reaguoti, ne tai, kad pamiršti, nes kartai žmogus ateina norėdamas, nu, tarsi, kad mes būtumėm kaip koks chirurgas, kuris išoperuoja auglį, kur skauda žmogui, ar ne. Bet mes dėja šito negalim, mes galim tik padėti naują santykį gydį. Elona, dar viena pertraukėlė. Šį kartą užleisime vietą žinioms. Iš karto po jų grįšime čia į studiją ir tęsime pokalbį apie sapnus. Likite su mumis. Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Po naujausios informacijos įvykio apžvalgos grįžtame čia žinių radijo studiją, kur tęsiame pokalbį. Aš Asta Dudrytė ir mano viešne, psichologė, psichoterapeutė, jungiškosios krypties psichoanalitikė Elona Ilgvienė. Elona, kalbėjom apie sapnus, jų reikšmes ir jau tuo artėjom prie tokių konkrečių dalykų, bet vis dar aš norėčiau grįžti prie būtent Karlo Gustavo Jungo teorijos. Jis buvo Zigmundo Froido mokinys. Taip, pradžioje. Bet po to jisai vis tiek nuėjo savo keliu, nes Froido, ta prasme, siekis ir ta jo teorija sieti sapnus su seksualine patirtimi. Na, Jungas kiek kitaip matė, ar ne? Taip. Jisai
ta sapnai ir seksualinė patirtis tai viena iš sapnų reikšmių ar kažkokių taip. Paaiškinimų, taip. Ar ne? Taip. Jungas atsisakė matyti sapnų vaizdinius kaip ženklus. Ženklas tai yra va kaip kelio ženklas. Jis turi tik vieną reikšmę. Tai Froido teorijoje jis įžiūrėjo būtent tokią tendenciją, kad ne tiek simbolius interpretuoti, kiek matyti ženklus ir priskirti jiems labai konkrečias ir vienaprasmiškas reikšmes. Tai jis sakė tuo tarpu, kad nu, negalime simbolio taip supaprastinti, taip redukuoti. Simbolis iš tiesų, jis gyvas yra dalykas ir jis kiekvienam žmogui tam tikrų gyvenimo etapų, netgi vienam tam pačiam žmogui simbolis gali reikšti ką kitą. O jau nekalbant apie tai, kad skirtingiam žmonėms jis gali reikšti ką kitą. Bet jeigu kalbant apie sapnų funkcijas ir na, viena iš tų funkcijų, tai kad per sapnus tu realizuoji na, savo galbūt svajones, fantazijas, ką šiaip blokuoja tavo sąmonė. Taip, taip. Na, o pasąmonė jau atsiskleidžia visų gražumu ir kalbant apie tuos pačius erotinius sapnus. Taip. Mes taip, Froidas tą laikė, kad tai nu, labai vienaprasmiškai. Iš tiesų, erotinis sapnas, norų išpildymas, va, tai, kas audraudi sąmoningai, tai va, patiri tada nesąmoningai. Ir kai kuriais atvejais aš galiu paliudyti, taip, tikrai taip atsitinka. Labai susivaržiusiems žmonėms sapnose pasirodo dalykai, kurių šiaip jie savo gyvenime niekada neleistų. Jungiškoj psichologijai mes kalbam ne tiek apie norų išpildymą, kiek apie kompensacijos tą principą. Jis toks bendresnis negu kad norų išpildymas. Sakykime, labai suvaržyti, kaip minėjau, žmonės arba, sakykime, depresiški žmonės gali sapnuoti agresyvius labai sapnus. Bet mes ir žinom apie depresiją, kad depresija yra į save nukreipta agresija, iš tikrųjų. Ir todėl, pavyzdžiui, depresyviam žmogui visai nekeista, kad atsiranda sapnuose užpuolimai, persekiojimai ir taip toliau. O, sakykime, namų šeimininkė, kuri gyvena labai nuobodų ir tokį izoliuotą gyvenimą tarp savo keturių sienų, gali sapnuoti nu, labai įdomius, labai turiningus, kokius nors kelioninius sapnus, labai ryškius ir spalvotus. Kompensacijos tarsi principas. Ir sąmoningai ta moteris nepasakys, kad čia vat, mano noras, bet tiesiog na, jos psichika taip veikia, kompensuoja. Jis kažkur giliai pasąmonė, jinai apie tai svajoja, jinai galbūt žiūrėdama televizorių irgi ten įsijungus kelionių kokią programą pasvajo, kad būtų gražu ir po to visą tai sugrįžta per sapnus, ar ne? Kartais tikrai galim taip sakyti, iš tikrųjų. Bet pavyzdžiui, yra tek ir tokių dalykų girdėti, kur apie norus niekaip negali pasakyti, kad čia apie norus. Pavyzdžiui, kaip reiškiasi ta kompensacija. Jeigu, sakykime, moteris tokia labai karjeristė, labai kieta, labai tokia visa dalykiška ir labai tokia su kostiumėliu ir panašiai, sapnuoja kažkokią tai labai gražią seksualią blondinę su bikiniu, žino, kad ta blondinė yra jos buvusio vaikino mergina ir gyvenime niekada jinai nei norėtų matytis, nei jai rūpi ta konkurentė, kuri jau čia tą vaikiną nuviliojo, bet ir gyvenime jos iš tikrųjų realiai nėra mačiusi, bet gali paaiškėti, kad tai visiškai ne apie santykis su ta konkrečia moterim, bet tiesiog, na, jos psichika tarsi siūlo tokią kompensaciją, jos pačios tokiam pasirinktam labai vienpusiškam savirealizacijos būdui. Gal ta blondinė seksualioji jos sapne, tai yra jos pačios nuslopinti kažkokie aspektai ir jie, vat, kaip kompensacija pasirodo. Ir tada jai vat, terapija, jeigu dirbi, ir tikrai tokių motyvų nekartą yra tekę girdėti, mes sakom, čia šešėlio sapnai, nu va šešėlis, ta asmenybės dalis, kuri liko neišvystyta nuslopinta, jinai pasirodo. Ir tada žmogui terapijai, na, iškyla uždavinys, kągi daryt su to savo šešėliu, ar aš ir toliau liksiu toks visas suvaržytas, teisingas ir dalykiškas ir racionalus, ar aš vis dėlto prisiliesiu prie to savo
na, pasamoninės tokios vat, nuslopintos savo dalies. Ir tai, galbūt žodžiu, leisiu ją savo kažkokiu tai būdu ją realizuoti. Tai, o ar galima valdyti sapnus? Na, kažkaip juos programuoti? Nu, yra žmonių, kuriems tai patinka, kurie kažkodėl labai, labai šito nori ir labai šito siekia. Ir, na, psichoanalitiškai nežinau, kaip tą būtų galima vertinti, kodėl žmonėms taip norisi kontroliuoti. Man toks įspūdis, ar čia nebus pasireiškimas to paties mūsų vat, viso 20 amžiaus racionalumo, kur atrodo mes galim įvaldyti ir gamtą, ir savo pačių prigimtį, ir visą ką. Nu, mes analitiniai psichologijai nesiekiam to. Mes nenorim kontroliuoti. Mes norim tiesiog tapti sąmoningesni ir raginam savo klientus tapti sąmoningesniais. Ir, na, psichoterapijos, ko gero, vienas iš pagrindinių uždavinių ir psichoanalizės. Vis dėlto sąmoningumas. Tiesiog kuo daugiau žinai apie savo tą vidinį gyvenimą, tuo laisviau gali gyventi. Tiesiog tuo turi daugiau galimybių rinktis. Ir kitas dalykas, iš tiesų, realizuoti pačias aukščiausias vertybės. Tada, nes tada tie asmeniniai visokie kompleksai taip nebetrūkdo. Pakalbėkime apie pranašiškus sapnus. Legenda apie Vilnių byloja, žinomės ją nuo mažų dienų, kad Gediminas susapnavo staugiantį geležinį vilką ir kaip jam ryte Kryvių Krivaitis Lizdeika išaiškino, kad sapnas reiškia, jog šioje vietoje iškils miestas. Taigi, taip ir atsitiko, bet čia legenda. Šiais laikais miestų jau nieks nestato, bet na, bando irgi išvelgti į sapną, suprasti jo reikšmę. Na, yra tokių sapnų, kurie iš tikrųjų, kuriuos reikėtų įsiklausyti, na, jeigu juos atsimeni, padaryti išvadas, ar galima kažką numatyti tai, kas buvo matoma sapne? Taip, tai vadinamieji tokie didieji sapnai, kuriuos anksčiau iš tiesų interpretuodavo, aiškindavo tik žiniai ar šamanai kitose kultūrose, ar ne? Kunigai galbūt, šventyklų kažkokių, tokie pusdieviai, ar ne, bet dabar iš tiesų tai daugiau tapo tokio privataus gyvenimo dalim. Jau iš tiesų sapnai nebėra ta tema, kurią rimtai galėtum kalbėtis rimtoj kompanijoje, nes na, vis tiek esam linkę nuvertinti daugiau arba mažiau. Ir tik tai tam tikri ratai žmonių dar domisi, bet tada jie irgi tarsi mistifikuoja, ar kaip jūs sakot, kūrė tuos internetinius sapnininkus ar panašiai. Žodžiu, bet kokiu atveju tai tampa tarsi ne visai rimto tokio pokalbio dalim. Bet ką aš norėjau pasakyti, yra, ar egzistuoja iš tiesų, na, kaip nors moksliškai paaiškintos teorijos apie tų sapnų reikšmes, kurios yra, na, sakyčiau, standartinės. Dar nuo savo amžinatės bobutės atsimenu, kad, na, jeigu sapnuoji iškritusi dantį, lauk laidotuvių. Reiškia, kažkas jau mirs. Ten, tarkim, braidai po vandenį, tai žiūrėk, ar jis švarus ar jau nešvarus. Jeigu švarus, tai labai gerai, o jeigu nešvarus, tai lauk nelaimės. Jeigu šluoji iš namų kažką, tai žinok, jau kažką išluosi. Ir taip toliau. Man regis tos reikšmės, va tokios pranašiškos, na, kurios kažką tai kurios sako, dabar kažko sulauksi. Mhm. Jos yra kaip nors moksliškai paaiškinamos. Ar tai vis dėlto yra tokia tautosaka ir liaudės kūryba? Nu, humanitarinius mokslus apskritai tiksliukai čia greitai nurašytų. Taip, be žodžiu, bet taip, mano atsakymas būtų taip. Šiuo atveju kalbame apie kultūrinės pasąmonės apraiškas. Vat kai žmonės šitaip sako, mes tikrai turime visiškai realų prieimą prie kultūrinės pasąmonės. Tai yra viskas, kas susiję su mūsų labai tokia per amžius, per šimtmečių susiklošiusią patirtim. Iš tiesų, dantys yra kaulai, o kaulai, kas yra kaulai? Nu, tai yra susiję mums su mirtim, su protėviais. Žinom, kokią prasmę turi lietuviams gulėti, sakykim, savo žemėje, kai kaulus iš Sibiro parveždavo ar ne ir panašiai. Bet vis dėlto turim visą laiką įvesti tam tikrą pataisą. Taip, kultūrinė pasąmonė yra,
Vis dėlto tai yra besikeičiantis dalykas. Ir jeigu seniems žmonėms šitas kultūrinis kodas dar yra labai arti, labai betarpiškai jie bendrauja su tuo savo kultūriniu sluoksniu psichikos. Ir tikrai turbūt kartais gauna tas žinias iš pasąmonės, visiškai vat atitinka, ar ne? Bet vis dėlto mūsų psichologų vis tiek mes privalome patais įsivesti, nes mes sakome, yra ir asmeninės pasąmonės klodas. Ir sakykime, tada iškritę dantis, mes tada raginam žiūrėti, o tai kas vyksta jūsų gyvenime, jeigu jūs sapnuojate iškritusius dantis. Aš daugybę kartų esu girdėjusi, kad žmonės sapnuoja, kad dantis krenta, kai kažkas labai svarbaus jų gyvenime keičiasi. Nes ir realiai juk, kada keičiasi dantis, kada krenta dantis, tada kada vaikas įmaiti mokyklą, kai baigėsi tas darželinis laikotarpis, prasideda mokyklinis, kai prasideda, kada protiniai dantis dyksta, tada kai jau ten vėlyvoji paauglystė ir panašiai, žodžiu, iš tiesų virsmo laikotarpiais dantis keičiasi. Tai šiuo atveju turbūt, kad vis tiek svarbu žiūrėti ir asmeninę, ta patirtį ir asmeninį gyvenimą, asmeninę emocinę būseną, o ir tikrai mes šiuo atveju nepuolam neigti kažkokių tai va tų kultūrinių kodų. Bet Elona, galbūt yra taip, kad aš žinodama, kad kas sapnuoja iškritusi dantį, tam jau kažkas giminėjo aplinko ir ten kažkas jau išėjo naplin. Ir per sapnus aš suprantu sapnuose tą reikšmę. Gal tai vėlgi kažkur kažkas nusėdo mano pasąmonį ir per sapnus ateina ta baimė tokia. Mm-hmm. Na, neduok Dieve, aš susapnuosiu dabar dantį ir aš jį susapnuoju. Ir paskui dar baisu atsibūdus, tada jį laukti ir kažkaip perskambini visus aplinkinius ir taip toliau. Bandai perspėti. Perspėti, ar ne? Ar gali būti sapnai nuojautos? Gali, aišku, kad gali. Tai viena iš funkcijų sapnų. Kompensacinė viena, mes jau ją minėjom, informacijos saugojimą dar minėjom, yra transformuojanti funkcija, kai ateina tas didysis sapnas, labai dažnai jam nereikia didelio paaiškinimo, jis savaime sukrečia ir jis savaime kažką tai viduj labai pakeičia, pavyzdžiui, sapnai apie mirusius, kai mirusieji kažko tai prašo, arba jie tiesiog kažką tai liepia, labai aiškiai sako, nustok manęs verkti, nes aš paskęsiu. Tiesiog, turi baigtis tas gedėjimo laikotarpis, tarsi vas praneša patys mirusieji. Ir žmonės tą visiškai natūraliai tai nereiškia, ir išgirsta ir priima. Iš tiesų, kažkuris išėjęs giminaitis per tavo pasąmonę braunasi tau kažką pasakyti. Vadinasi, iš tiesų tai reiškia, kad tu pats tą galbūt kažkur pasąmonėj supranti, bet sąmoningai to nerealizuoji. Tarsi tai būtų kažkokios išminties apraiška. O dar ketvirta, ta numatymo funkcija, jinai yra, mūsų psichika nuolat ruošiasi naujiems kažkokiems įvykiams, iššūkiams ir panašiai. Dar viena trumputė pertraukėlė ir tikrai, tikrai tą paskutinę laidos dalį skirsime vėlgi trumpai perbėgti apie sapnus, jų reikšmės, įtaką ir kaip galima sapną padaryti saldesniu. Likite su mumis. Laida prie pietų stalo apetito negadina. Tęsiame pokalbį ir dabar jau paskutinė mūsų pokalbio dalis, trumputė, o aš bendrauju su psichologe, psichoanalitike Elona Ilguvienė ir štai visą pastarąją valandžiukę mes kalbamės apie sapnus, jų reikšmę, įtaką ir kaip jie mus veikia ir kaip mes galim juos paveikti. Ir prieš pertraukėlę kalbėjome apie tai, kad iš tikrųjų sapnai, jų funkcijos yra kelios ir tos įspėjančios ir tie didieji sapnai ir taip toliau. Ir taip toliau. Aš norėčiau dar aptarti ir tuos košmariškus sapnus. Aš nežinau, kurią iš funkcijų tai galima priskirti, bet tikrai nėra žmogaus, kuris nebūtų sapnavęs košmaro, prabūdęs visą šlapęs su kaustytu balsu, negali išspausti nei jokios emocijos, tos baisios būsenos. Kas tai yra? Ar tiesiog žmogus per daug prieš miegą prisivalgė?
kuo aš bandau pateisinti savo košmarus, ar tiesiog tai atskleidžia kažkokią, na, didžiulę, didžiulę žmogus nuslopintą baimę, o gal tai yra iš tikrųjų kokia nors psichinė jau problema ir tiesiog reikia... Gali būti tikrai visi iš jūsų išvardintų atveju. Čia jau reikėtų labai konkrečiai žiūrėti ir žiūrėti būtinai kontekstą to žmogaus gyvenimo ir kas vyksta šiuo metu gyvenime. Nes vis dėlto, aš sakiau, psichoanalizėje mes sakom, sapnas yra karališkas kelias į pasąmonę ir jis atspindi tą tikrąją realiją, tą vidinę emocinę būseną, kurios jokių būdų nebūtinai žmogus supranta sąmoningai. Sąmonės laukas ribotas ir mes iš tiesų į sąmonę įsileidžiam toli gražu, ne viską. Mes linkę vis tiek suformuoti tam tikrą savęs vaizdą. Kartais mes apskritai susitapatinam su savo socialinė kaukė, su savo socialiniu vaidmeniu. Vaikštom šipsodamiesi, o kas ten viduje vyksta? Niekas nežino, jo, ir kartais mes ir patys dėja nežino. Mes prarandam ryšį su ta savo gelminė psichika. Ir tada, aišku, kad tokie sapnai, kartais košmarai, jie tarsi pažadina. Nu, jie sako, žmogau, tu kažkas negerai yra. Pažiūrėk atidžiau, kas yra su tavim. Kažkas ne visai tvarkoj. Ypač, jeigu jie kartojasi. Jeigu tai yra vienkartinis, nu, matytis turi, gal kažkokį situacinę priežastį ar panašiai. Bet jeigu kartojasi ir vargina, mes turbūt turime atkreipdėmėsi ir pasižiūrėti giliau, atidžiau. Žodžiu, migdomieji vaistai šiuo atveju nepadės. Nu, jie padės nuimti simptomą, mes galėsim gerai išsimiegoti ir kai kuriais atvejais mes šito galbūt išvengti negalim. Jeigu rytoj yra rimtas ten teismo posėdis ar... Mes galim susapnuoti baisių košmarų ir galim iš vis neužmygti. Tai, o jeigu posėdėje mes ne šiaip koks ten atsakovas ar ieškovas, bet mes advokatas, ar ne, aš advokatas, ar nu, ir aš iš tikrųjų atsakingas, ar ne, už tą visą veiksmą. Tai aš turiu būti geroj formoj, aš turiu išsimiegot. Gal kartais ir tie migdomieji nepakenktų. Elona, sakykit, ar skiriasi vaikų ir suaugusių sapnai? Na, vaikai gal sunkiai pasakoja savo sapnus, bet ar jie skiriasi? Arba, pavyzdžiui, ar skiriasi vyrų ir moterų sapnuojami vaizdiniai? Dėl vyrų ir moterų negaliu, žinokit, dabar pacituoti jokių tyrimų, bet kas dėl suaugusių ir vaikų taip skiriasi, nors kai kurie, pavyzdžiui, kaip kritimas, kartojasi, tai yra bendra ir vaikams, ir suaugusiems, bet vaikai mėgsta sapnuoti pabaisas, visokius magiją, žvėrelius, raganas, visokius piktų žvėris. Tokių vat yra. O jau pas suaugusius ateina tie neišsipildžiusių galimybių suaugusiai, ir užblokuotų norų būtent, sapnai. Būtent, suaugusiųjų asmeninės pasąmonės klodas, kur kas toresnis. Juk mes kuo daugiau gyvenam, tuo daugiau prikaupiam visokios informacijos. Ir tada tie mūsų išgyvenimai, jie jau nebe tokie archaiški pasirodo, nebe tokie archaiški pavidalai. Jau bus suaugusių sapnuose jau retai, kada matysim jau tikrą tokią tikrą pabaisą. Dažniausiai suaugusių sapnuose pabaisa bus piktas viršininkas. Taip. Žodžiu, reikėtų matyti savo sapnus ar ne, bandyti juos analizuoti, kažkaip tai, bet didelio dėmesio, na nebent tai košmariškas sapnai, nereikėtų kreipti, ar ne? Na, arba išgyvent, ieškotų atsakymų tradiciniuose sapnininkuose, ar verta, ar iš tikrųjų tie tradiciniai sapnininkai, jie... Žiūrint, kaip mes skaitom tuos sapnininkus, žiūrint, kaip mes juos skaitom. Jeigu mes visai nekritiškai skaitom, tai ir paviršutiniškai, tai nu, tikrai naudos nelabai bus. Bet jeigu mes žiūrim kaip į kultūrinį tokį klodą ir... Mes ten galim daug įdomaus surasti. Bet iš principo, na, kaip dabar atsakyti tą klausimą, ar reikėtų mums sapnus analizuoti ar ne? Aš sakyčiau, verta sapnus prisiminti, nes jie iš tikrųjų parodo apie mus pačius daugiau ir leidžia mums jaustis, kad mes einam abiem kojom per gyvenimą. Ne vieną koją savo racionalaus, sąmoningo, tokio budraus žmogaus, bet ir kitą koją, kuri yra galbūt iracionali, susijusi su intuicija, su vaizdiniais, bet joje yra daug energijos ir daug kūrybiškumo. Ir aš žinau menininkų, kurie piešia savo sapnų vaizdinius. Jie jų neanalizuoja, jie tiesiog jais gėrisi ir džiaugiasi. Ir visiškai pabaigai. Taigi, nereikėtų pamiršti
to palinkėjimo prieš naktį, saldžių sapnų. Tai visi suprantam, kad ramaus miego linkima, kad tai nebūtų košmaras, kad tai būtų geras sapnas, saldus sapnas, ar ne? Saldus, toks moksliškai sakom, kompensuojantis, kuris iš tikrųjų leis pailsėti ir pasidžiaugti. Na, klausytojams ir mus matantiems internete, šiuo metu dar linkėti saldžių sapnų per anksti, bet prieš naktį iš tikrųjų savo artimiesiams reikėtų nepamiršti palinkėti saldžių sapnų. Na, ačiū Elonai Ilgvienei, psichologijai, psichoterapeutei, už laiką prie pietų stalo, prie pietų stalo, už paaiškinimus, reikšmių paaiškinimus, už na, tą trumpą ekskursiją į sapnų karalystę. Dėkui jums, ačiū klausytojams, žiūrovams, mus galite matyti ir girdėti www.žiniuradijas.lt ir Žinių radijo Facebook paskyroje. Taigi likite su mumis, iki kito karto. Jūs klausotės Žinių radijo.